Čia suteka Lietuvos vandenys. Čia suskrenta kelionėn pasirengę paukščiai. Čia pievų žolės užvižaliausios. Čia Nemuno delta. Didžioji Lietuvos upė Nemunas įsilieja į Baltiją, kuršių mariomis pavirstamas, bet prieš tai dar sueižėja į atšakas, Giliją ir Rusnę, toliau Atmatą ir Skirvytę ir dar smulkėja. Pavasario potvinių upės sąnašos. Jau mažosios Lietuvos laikais žmonės suprato, kokia tai gamtos dovana. Kanalų ir polderių, pylimų bei vandens kelimo stočių tinklas pavertė Pamarį derlingiausių žemdirbystės kraštu. Didžiojoje deltos saloje, Rusnėje, stovi galingiausia Uostadvario vandens pakelimo stotis. Šalia ir švyturys, kada įse laivams kelia rodas. Muziejuje datos, žyminčios šio krašto klestėjimo laiką. Pievos vis mažiau žmogui reikalingos, kitokia veikla čia vyksta. Bet perintiems paukščiams reikia sausų, nušienautų pievų. Šiandien Pamario pievose meldinė nendrinukė, Europos Sąjungos direktyvų saugomas paukštis, gyvena. Aukštumalos pelkė. Pirmoji pasaulyje pelkė, apie kurią buvo išleista atskira monografija. O 20-ojo amžiaus pabaigoje jį įtraukta į Ramsaro konvencijos tarptautinės svarbos teritorijų sąrašą. Tapo Natura 2000 teritorija. Šio krašto keliai unikalūs. Šimtamečiai medžiai juos supa. Nuo vieno miestelio ligi kito gali nukeliauti. Bet į vieną kaimą, Mengę, geriausia patekti laivu. Šis kaimas įsikūręs ten, kur Minija įteka į Atmatą, prieš jai patenkant į kuršių marias. Lietuviška Venecija vadinamas šis kaimas. Pavasarį Rusnės sala tapdavo nepasiekiama žemė. Kiaurus metus žmonės vertėsi žvejybą. Karšiai, starkiai, žiobriai, unguriai, kadaise pilni tinklai buvo. Dabar kai kurios žuvis raudonosios knygos prieangyje. Bet žinoma, deltoje svarbiausi paukščiai. Krokų lanka – vienintelis lagūninės kelmės ežeras Lietuvoje. Tūkstančiai praskrendančių žasų, varnėjanų ir tilvikų susibūrė jį supančiose pievose. Dalis paukščių lieka perėti, nuo jūrinių erelių iki remesų. Nuo tūkstančių didžiųjų ančių iki keleto rečiausių juodkrūčių bėgikų. Visus tuos paukščius gali stebėti Nemuno deltoje. Kniaupo įlanka – tai kuršių marių dalis paskendusi meldų labirintuose. Tūkstančiai pilkųjų ir baltųjų garnių, kormoranų, klega savo kolonijose. Plaukioja daugybės rūšių antys, o ir retųjų tilvikų negali nematyti. Plovinės vištelės beginėja, prie vandens nardo tulžiai. Nei lapė, nei šeškas, nei žmogus prie lizdų depreis, rojus sparnuočiams. Bet kaip didžiausias tramplynas sparnuočiams ir jų stebėtojams ornitologams, Ventės rago paukščių žiedavimo stotis. 1929 metais profesoriaus Tado Ivanausko ir švyturio prižiūrėtojo Miko Posingio įkurta augo ir keitėsi. Iš čia paukščiai iškeliauja į pietus. Čia prasideda jaunųjų paukščių stebėtojų kelionė.